balandžio kolūkis. Jo kūrimosi pradžia 1949 metai. Tais metais buvo sukurti Dokeliuose Dokelių kolūkis pirmininkas Vilkevičius Česlovas, Dokuose Dubysos pirmininkas Bačiūnas Jurgis, Severinavoje Aušros pirmininkas Milceris Augustas, Leliarviškiuose Marytės Melnikaitės vardo pirmininkas Bilvinas Pranas ir Karalgiryje Auksinės varpos pirmininkas Milčius Povilas. Po metų šie kolūkiai susijungė į vieną ir pasivadino Aušros vardu. 1962 metais, panaikinus Vilkijos rajoną, ūkiai pavadino Balandžio kolūkiu. 1973 metų vasarą buvo apjungti Balandžio ir Pagirių kolūkiai, kurio pirmininku buvo paskirtas Aleksandras Pazikas. Šiandien jau yra aišku, kad kolektyvizacija Lietuvoje buvo labai ankstyvas reiškinys, neatnešė norimų rezultatų. Stalinizmo laikotarpiu buvo tremiami valstiečiai ir turtingiau gyvenantys žmonės iš šiaurinių Tarybų sąjungos rajonų. To pasekoje žemės ūkis liko be pagrindinio šeimininko. Mes šią video juostą kūrėme 1989-90 metais. Todėl drąsiai galima pasakyti, kad šiuo metu Lietuva ir Balandžio kolūkio žmonės siekia vieno tikslo – atkurti Lietuvos valstybingumą. Ir šio garbingo tikslo pasiekimas priklausys nuo mūsų visų. Šiuo metu kolūkio bendra žemės plotas sudaro 3768 hektarai. Tame skaičiuje ariamos 2200, pievų ir ganyklų 1000 ir miškų 151 ga žemės. Pagrindinės verslo šakos – žemdirbystė ir gyvūninkystė. Pagrindinė gamybos šaka – gyvūninkystė. Per metus pagaminama 634 tonos mėsos ir 2375 tonos pieno. 1989 metais gauta žemės ūkio bendrosios produkcijos už 3,957 tūkstančius rublių. Pelno gauta 1,072 tūkstančiai, rentabilumas 30,8%. Na, o filmavimo metu užsukusi Andriukaičio Stasio sodybą pamatėme štai šitokį vaizdą. Sodybų tarpę garsino Stankevičių sodybą iš Miškalaukio kaimo. Ši sodyba patinka ir gandrui, kuris nepalieka jos net ir žiemą. Jau 2 metai gyvulininkystės padalinį vadovauja Beresnevičius Tadas. Pagrindė vystoma gyvulininkystė, iš gyvulininkystės yra gaunama pelna apie 800 tūkstančių, iš kurio trečdalį sudaro pelnas už pieną, 496 tūkstančiai, 225 tūkstančiai už jautieną yra gaunama gryno pelno ir 170 tūkstančių už gyvulininkystę. Nu, tikimės dar ateity išplėsti kiaulių ūkį. Geriausių gamybinių rodiklių pasiekė Lebedžių galvijų fermos kolektyvas, kuriam 23 metus vadovauja Marmienė Genovaitė. Jei padeda su zootechnikė selekcininkė Pečiukaitinė Danutė. Kolektyve daug darbų.
visų darbuotojų. Tai Žeglevičius Jonas, Žandaravičius Algis, Melžėjos, Mitkevičienė Irena, Kalevatova Marina, Tamulienė Elvyra, Žandaravičienė Aldona, Juškienė Stefa, Terapinienė Stasė, Pieno laborantė Zagurskienė Stefa, Šerikas Vaclovas Vaitkus ir eilė kitų. 1985 metų gruodžio mėnesį eksploatacija buvo įvestas drėgnų pašarų cechas, kainavęs kolūkį ne vieną 100 000. Tačiau šis cechas nepasiteisino ir dabar brangūs įrengimai stovi neeksploatuojami. Galvojama, kaip geriau išnaudoti esamą pastatą. Lietuvos baltųjų veislės kiaulė. Jų šiuo metu fermoje per 1500 štukų. Daug pastangų deda fermos darbuotojas Kuktinavičienė Adelė, Žoklevičienė Genė, Montvilienė Elena. Mirkaitinė Jadviga ir Jarušinė Genė. Miškamučio galvijų fermoje laikome 831 stambių raguočių. Iš jų 230 melžiamų karvių.
Dalis prieauglio laikoma fermose, kurios kaip priešendėjai papūtus gali sugrįžti. Fermoje dirba melžėja Bavarienė Sigutė, Andriukaitienė, Elena. Dovainienė Nijolė. Andriukaitienė Aldona. Ten reikalingi ir veterinarijos darbuotojų, Vėlantijų sąjungo ir Vaitkaitės jo pagalba. Ilgametis fermos vedėjas Andriukaitis sakys, pagerėjus sveikatai nepalieka fermos dirba, prižiūri pieno linijas. Visur suspėja fermos vedėjas Dervaitis Jonas. Šioje fermoje karvės melžia Kačiulienė Genė, Stanevičienė Veronika, Marmienė Ona ir kitos. Daug metų veršelis prižiūri ją su Vienijona, nors darbo sąlygos ir sunkios, tačiau nuoširdus darbas duoda neblogų rezultatų. Dirba Gudaitis Danielius.